Gerai, tai pirmas klausimas yra grinai teksto suvokimas. Čia fizikos mokėti nereikia, čia reikia mokėti skaityti ir suprasti, kas parašyta. Kai sako, kad Platonas mano draugas, bet tiesa man brangesnė, šita dalis truputį abstrakti. Nuoširdžiai aš nelabai supratau, kurį iš variantų reikėtų pasirinkti. Aš atsakymą supratau tada, kai paskaičiau toliau, ką tas teiginys rašo. Tai iš esmės čia reikėtų žiūrėti šitą sakinį kaip į sakinį, kur egzamino sudarytojai mums padeda suprasti, ką reiškia tas abstraktus sakinys Platonas mano draugas, bet tiesa man brangesnė. Tai čia yra esmė, kuri mums padės atsakyti į šitą klausimą. Mokslinėje veikloje tiesa svarbiau už asmeninius ryšius. Tai čia niekaip nesusijęs su rezultatų klastojimais, niekaip nesusijęs su plagijavimu, niekaip nesusijęs su šaltinių nurodymu, bet susijęs su tuo, kad mokslininkas gali skelbti savo idėjas. Ieškok raktinių žodžių, neatsižvelgdamas į autoritetų nuomonę. Ir čia sako irgi, tiesa svarbiau už pripažintų asmenų teiginius, pripažintų asmenų autoritetų. Tas pats dalykas.